Sveiki visi dar kartelį įsukę į šį jūsų kanalą. Mano vardas yra Beata ir šį kartą tradiciškai, bent jau kol kas tai yra tradicija, jums filmuoju savo birželio mėnesio pirkinių video. Tų pirkinių nebuvo labai daug, tai tikiuosi, kad tas video nebus labai ilgas ir jeigu jums smalsu pasižiūrėti, kągi aš įsigijau birželio mėnesį, likite žiūrėti šį filmuką. Taigi, kaip jau minėjau, birželio mėnesį iš tiesų neturėjau labai didelio noro, pastaruoju iš vis metų neturiu noro leisti pinigus, sakykime, pirkti, bet, yra keletas daiktų, kurių man reikėjo ir keletas buvo užgaidos, sakykime, šiokios tokios, tai pradėsime nuo reikalingų daiktų. Tai nusipirkau Rexona dezodorantą, Extra Fresh, žinoma, labai reikalingas dalykas. Taip pat įsigijau dar vieną buteliuką šito micelinio vandens iš Garnier, nors turiu dar vieną pilną, kurį jau tuoj pradėsiu, bet man labai visą laiką patinka turėti atsargoj bent dar vieną, nors tikrai man ilgai, kaip sakant, ilgam užtenka šitų 400 ml, bet, aš toks žmogus, kad man patinka turėti atsargoj. Tai, ką naudoju kasdien arba beveik kasdien. Kitas reikalingas daiktas tai yra šitas kūno kremas iš firmos Jergens ir čia sako, kad yra su vitaminu C, E ir B5 ir su kažkokiais, tarsi kaip blizgučiais ar panašiai. Iš tiesų nesu naudojusi šito, naudojusi šitą firmą esu, bet jų turi keletą variantų, sakykime, tų kūno kremų. Va, kaip matote, labai paprastas baltas kremas, kvepia tiesiog kremu, taip sakant, neturi ypatingo kvapą. Dabar naudoju mažesnį buteliuką, kuris buvo komplekte su kitu, taip sakant, tai tas turi kvapą, ten vyšnių ir panašiai. Bet tai, žodžiu, pasirinkau šitą, nes pagal kiekį ir kaina labai prieinama, sakykime, ir labai ganėtinai ilgam man užtenka. Ir paskutinis pirkinys iš parduotuvės, taip sakant, ar ne, iš prekybos centro, tai buvo šitie skustuvėliai, sakykime, taip pavadinkime, iš Sally Hansen, skirti antakiams. Šitos firmos nesu naudojusi, bet toj parduotuvėje tuo metu buvo kitos firmos, kurios man nepatinka tie skustuvėliai, o tos, kurios patinka ir daugmaž prieinama kaina, tai yra 2 kart pigiau kainuoja negu šitie maždaug. Tai nebuvo ir šitie buvo vieninteliai, kitokie, sakykime, tai pasirinkau šituos, nors tikrai kaina nėra nelabai, sakyčiau, už tokius dalykus, tai tiesą sakant, čia reikėtų eurą, tik tai turbūt mokėti maksimum, taip sakant, bet dėja kainuoja daugiau. Jei nepamiršiu, paliksiu jums kainą ant ekrano, kad būtų greičiau, taip sakant. Tai žodžiu, bet gerai tai, kad man, ilgai laiko, jeigu taip galima pasakyti. Ir dabar pradėsime nuo užgaidų, jeigu taip galim pasakyti. Tai vieną iš užgaidų išpildžiau parduotuvėje Sally Beauty Supply. Labai norėjau holografinio kokio nors nagų lako. Tai nusipirkau šitą, kurį įsitepusi dabar žalia. Man žalia, šitas lakas labai patinka, ne dėl spalvos, bet šiaip patinka, labai gražus. Tik tai, sakyčiau, jis labai toks delikatus, sakykime, nes labai visokie įbraukimai, pabrėžimai ir panašiai labai greitai pasižymi, nors lakas jau kaip ir sausas, bet, išdžiūvęs, taip sakant. Bet, žodžiu, įsirinkau iš firmos Color Club ir ganėtinai brangiai sumokėjau, kažkaip atrodė, kad pigiau kainuoja, bet gal šitie holografiniai ir brangesni. Vadinasi Angel Kiss. Šiaip šitos firmos lakai man tikrai patinka, yra nuvylę, nežinau, gal tik porą lakų. Tai šitas negalėčiau pasakyti, kad mane nuvylė, bet, sakykime, tai, kad labai matosi visi įbrėžimai, pabraukimai, visi antspaudai, kaip sakant, jeigu netyčia ten, sakant, prisispaudai kur nors lakas, sakau, išdžiūvęs, tai tas nelabai man patinka. Toliau eisime prie daikto, kuris turbūt sukels ne vienam ar ne vienai juoką, bet iš tiesų, nežinau, nuo pirmos dienos, kai pamačiau tik tai šį daiktą, tai pamatysite toj, tai yra lėlė. Mano dėmesį patraukė, nes tai yra mano mėgstamiausia, turbūt Disnėjaus princesių
iš Disnėjaus princesių princesė pati mėgstamiausia, tai turiu omeny Pocahontas ir vienoje parduotuvėje Sears čia būtent parduoda pastaruoju metu tą Disnėjaus princesių liniją, taip sakant, įvairios princesės yra, Snieguolė, Pelenė ir taip toliau ir panašiai. Tai iš tiesų, kai pirmą kartą ją pamačiau, tai, na, pasižiūrėjau, žinoma, labai sukėlė daug emocijų, prisiminimų apie vaikystę ir taip toliau, nes nuo vaikystės mano mėgstamiausia princesė. Bet kažkaip aš ją palikau, sakau, nu ką man reikia tos lėlės. Bet toliau, na, tiesiog mano atmintyje jinai išliko. Nutraukė mane skambutis, neatsimenu, kur pavaigiau, bet, žodžiu, sakiau lygtais, kad mano mėgstamiausia princesė, tai, žodžiu, pirmą kartą nepirkom tos lėlės, o po to vyrui pasakiau, kad tikrai visai norėčiau, kodėlgi ne, jis turi savo Godzilla ten ir taip toliau. Nėra, kad aš su jie žaisiu ar panašiai, bet, žodžiu, tai po to teko ieškoti gal 3-4 parduotuvėse, nežinau, gal meksikiečiai labai kažkaip save sutapatina labiau su šita lėlė, sakykime, negu su kokia Pelenė ar panašiai, nežinau, bet, žodžiu, tik tai 3 ar 4 parduotuvėje rado vieną tą lėlę ir, na, mano vyras man ją nupirko. Kita užgaida praėjusio mėnesio buvo, na, ne užgaida, poreikis, ar kaip čia pavadinti, tai norėjau priklijuojamų blakstienų. Šį kad nusipirkau šitos firmos, kurias nesu bandžiusi, nebuvau bandžiusi, Beja, Bella, Sibella, nežinau. Vienas esu įsiklijavusi šiandien, man šitos labai patinka, jos atrodo kaip natūralios, tokios tarsi būčiau neblogai, kaip sakant, užsitepus keletą sluoksnių tušo, taip sakant. Tai šitos blakstienos yra numeris 747S. Ir kitos blakstienos, irgi iš tos pačios firmos, numeris 46, tai šitos man ne taip patiko, nežinau, jos kažkaip ne taip prisitaiko, gal prie mano akies formos ir panašiai, jos kažkaip atsiklijuoja, nežinau, gal dar nesuradau to triuko, taip sakant, na, kaip jas normaliai priklijuoti, bet, žodžiu, dar bandysime, bet sakau, už kainą, tai tikrai euras su trupučiu, tai tikrai labai neblogos, manau. Kitas dalykas, kurį nusipirkau, tai yra 2 pravedimai, mėlynas ir juodas, iš meksikiečių firmos Bisu. Mėlynas buvo išdžiūvęs, tad aš jau jį kaip ir išmečiau, tai čia naujai nusipirkau, nes man patinka ir spalva, ir šiaip šitas pravedimas patinka, kainą irgi pasistengsiu parašyti ant ekrano, ir juodas taip pat patinka, juodu esu prasivedusi šiandien akis, taip sakant, tai man tikrai labai patinka. Ir taip pat pirkau šešėlių pagrindą, bet nežinau, ar jis iškrito, nes maišelis praplyšęs, ar man jo neįdėjo, ar kaip ten, žodžiu, tai kažkada kitą kartą. Ir nusipirkau naujus tokius lūpdažius, kuriuos išleido ta pati firma, meksikiečių firma Bisu. Nežinau, kurias spalvas pasirinkti, pasirinkau šitas, vieną tokią natūralesnę, vieną labiau vasarai pavasariui ir kitą gal rudeniui žiemai. Ir šita spalva vadinasi Moonlight, numeris 12, šita rožinė Deja Vu, numeris 8 ir šita tamsesnė Intuition, numeris 03. Jau šiek tiek bandžiau, kaip sakant, na, Lietuvoje neina gauti, bet jeigu jau kam įdomu, tai galite kreiptis į mane ir susitarsime ir aš jums, kaip sakant, galėsiu nupirkti šitos ir išbandysite, bet jeigu jums įdomu kažkokią apžvalgą, tai parašykite, kodėl. Ir paskutinis pirkinukas užgaida, tai buvo iš MAC ir tai yra lūpdažis iš jų naujausios kolekcijos, na, vienos iš naujesnių kolekcijų, kurias gavome čia, tai yra kolekcija Wipe Tribe su šita nuostabia pakuotė. Labai norėjau highlighterio, bet dėje neradau, buvau 2 parduotuvėse ir jau tenai viena iš vis buvo nelabai daug prekių, o pirmoji, kur įsigijau lūpdažį, tai buvo šiek tiek gal daugiau, bent jau lūpdažių buvo daugiau, ir lūpdažis tai yra šita spalva, kurią esu stepusi šiandien. Žiūrėkite, kokia nuostabi pakuotė, lūpdažis vadinasi Hot Chocolate. Ir nors aprašymas tai yra, kad tai yra kaip ir intensyvi slyvų spalva, na, gal ir turi tos slyvų, tiesą sakant, spalvos ar atspalvio, nors man atrodo turi tą tokį būtent ir šokolado ar kakavos su pienu, sakykime, kakavos su pienu, lietuviškai kakava ir yra su pienu. Žiūrėjau, kaip kakavos tokį kažkokį pagrindą arba šokolado pagrindą, man atrodo, rusva šiek tiek turi, nors neprieštarauju, sakykime, tam nepavadinimui, tam aprašymui, kad tai yra slyvų spalva, bet tuomet labai keistoka, kad hot chocolate vadinasi, ar ne? Nors tą rudumą irgi, atrodo, turi.
Na ir paskutinis pirkinys dovana praėjusio mėnesio, tai yra šitas naujasis telefonas iPhone 6S, kurį man padovanojo mano vyras. Mes jį paėmėme su sutartimi, nėra taip, kad jis paėmė jį man ir nupirko, bet jau nuo pernai rudens, man atrodo, kai jis tik tai pasirodė, šitas rausas, nesu rožinės spalvos mėgėja, jeigu jis būtų kokios nors ryškios rožinės spalvos, tai tikrai nebūčiau rinkusis tos spalvos, bet toksai čia kaip ir rose gold, gal sakyčiau, spalva, nors yra dar gal kokios 4, tai man labai patiko, nežinau, nuo pirmo karto, kai aš jį pamačiau ir pagaliau atėjo ta diena, kai galėjom mes jį paimti su sutartimi, prasitėsi mano vyras sutartį, aš jam atidaviau savąjį telefoną, kitą iPhone mažesnį, kurį naudojau, jam jis kaip ir anot jam jis patogesnis, nes mažiau vietos užima, tai žodžiu, o aš gavau šitą dovanų, jeigu taip galėtume pavadinti, tikrai labai patenkinta, jis toksai, nežinau, man labai patinka tikrai ir labai laiminga, kad gavau jį dovanų. Tai tiek iki čia tas video apie mano pirkinius, birželio mėnesio pirkinius. Norėčiau sužinoti, ką įsigijote jūs, kokių užgaidų galbūt turėjote birželio mėnesį arba kokių poreikių būtent turėjote birželio mėnesį. Tai rašykite viską komentaruose. Jeigu filmuojate video, turite savo kanalą čia YouTube, tai pasidalinkite savo video nuorodą į savo filmuką, taip sakant, kad aš galėčiau sukti jį ir pasižiūrėti ir pakomentuoti. Aš siunčiu jums daug bučkių, nepamirškite užsiprenumeruoti šio kanalo, pakomentuoti, pasidalinti, sekti manęs socialiniuose tinkluose ir mes pasimatysime kitą kartą. Iki!